Ką, emocijos puikios, iš tikrųjų sveikinimai prieniškiams, dar viena pergalė. Kas retai šiemet mums nutinka, tai labai džiugu iškovoti, ypač prieš tokią gal neblogą komandą stipri. Antrą kartą šiemet nugalėjom ją, tai džiugu. Ilgą laiką nerungtyniavot, čia beveik mėnesis gavosi be rungtynių. Ar jautės tas ant parketo? Nesijautė, noriu padėkoti savo komandai, jaunimui ir aplamai stafui, nes įdėjom labai didelį darbą tas 3 savaitės. Labai daug dirbo, labai stengiasi, tikrai sunkios buvo treniruotės. Geras atsinešimas per treniruotės ir va, visada smagu, kai taip sunkiai dirbi, tokį rezultatą išpešti iš tikrųjų. Apie rungtynes 3. kėlinį turėjo 2-ženklį pranašumą Juve, bet nepasidavėt, kas leido sugrįžti į mačą ir galiausiai laimėti. Nu, mes visą laiką su ta komandėlė, jaunimas, visada paleidžiam antrą tą kėlinį, kažkiek paspaudžia, biški keitimai, išsibalansuojam. Yra kažkokia tokia visada problemėlė, bet džiugu, kad jie nenutolo labai stipriai tenais. Nebuvo 18 ar 20 taškų, iki 10 taškų dasileidom, o paskui ant galo mes buvom kažkiek šviežesni, manau, ir tas pavyko prisivyti. Tolimi metimai buvo 0 iš 10, paskui atsirišo krepšys. Gal čia kažkokios priežastys? Taip, po pertraukos ir akcentavom, kad pareistė metimai, reikia tik tais atakuoti ir viskas bus gerai. Nebus taip, kad visas varžybas nepataikysim. Kokį šiaip įspūdį palieka va, tie jauni žaidėjai, tas pats Perasovičius, taip šaltakraujiškai 19 metų žaidėjas pabaigoje žaidžia, kiti irgi lygiai taip pat? Aš jau anksčiau esu sakęs, kad aš atėjęs čia pamačiau labai daug talento, iš tikrųjų, nes yra labai daug talentingų žaidėjų. Geriausius Lietuvos krepšininkus susirenka ten Rytas Žalgiris, o čia mes gaunam vienus iš geriausių Europos krepšininkų. Tiek Klieličius žaidė Montenegro rinktiniai, tiek tas Ivanas, tiek Durgamas ir mūsų tas Ignas. Jie yra aukštos, galbūt bus aukštos klasės žaidėjai, jeigu viskas gerai susiklostys. Tai pamačiau daug talento, tik reikėjo daug darbo įdėti. Va, atidėjom ir kažkiek jau matosi tas rezultatas. Patriką Millerį, atrodo, pavyko sustabdyti neblogai šį vakarą. Na, atrodo, 11 taškų, bet 12 pramestų metimų ir šiaip karščiavosi rungtynių pabaigoje ten tam tikrais momentais. Nu, išsimušo žaidėjas, kai jam nesisika, bet aš nenorėčiau pasakyti, kad mes jį sustabdėm. Realiau jisai pats save sustabdė, dėl ko jis paskutiniu metu nėra formoj, to jis savo optimaliai, kokio jis buvo sezono pradžioje. Jisai labai gerai atrodė ir dabar būna, kad up and down'ai, tai nusėdės gal kažkiek yra paskui vėl atsigaus. Tokie žaidėjai, jie nemanau, kad labai lengvai sustabdami, tiesiog gal nėra formytės. 2 pergalės iš eilės, panašu, neketinat sustot? Nu, matysime, kaip bus toliau, stengiamės iš visų jėgų, einame kautis kiekvienas varžybas, į lentelę visiškai nežiūrim. Nieko, pralaimim. Antrą kartą prienam. Ta reikia pasakyti, kad Per daug ramiai žaidėm pirmoj pusėj, pirmavom, ten liktai kontroliavom 3 kėlinius, viskas ramu. Nu, ir ten ant greito ta situacija labai skausminga, ten Patrikas neįdėjo, gavom 3 taškus tokius atgal. Ir užsikabino, jie pajuto, kad nu, gali kabintis ir sakykime, atvažiavo atgal. Be abejo, nu, ką čia sakyti, tu meti laisvas susibrėždamas liniją, 3 taškus jie metą ten griūdami tą pusę ir pataiko, yra skirtingos tokios situacijos buvo, aišku, ir negaliu pykti, kad mes ten jau visiškai blogai gynėmėms, aišku, vieną situaciją ten labai prastai, nežinau, mes kaip tokio lygio komanda negalim ten to ispaniško pick'n'rollo vadinamo taip gintis, tragedija, net nesupratau, kaip čia taip gavosi. Ar kad nesiruošėm, nes jie liktai nežaidė ir dabar bats, tai kvailystė visiška buvo, bet iš tikrųjų, nu, į tą lanką reikia pataikyti čia, mes žiūrėjom tas rungtynės, virgių švelniai traukėm per dantį, kad nepataiko, bet šiandien lygiai taip pat, nu, ką čia kalbėti, jie paskutiniam sekundėm, aišku, vėlgi reikia priimti situaciją, mes visiškai kontroliavom situaciją, 2 sekundės iš auto išsimeta, nu, kaip ir nebėra variantų ir subaudojam. Tai viskas, pergalė buvo praktiškai mūsų rankose, bet, nu, bet sugalvojom atiduoti, dar į pratesimą išeiti, nu, į pratesimą gal šiek tiek jau ir jėgų pritrūko kai kam ir iš tikrųjų, nu, nepataikėm. Išvesdavom geras situacijas, nu, nepataikėm, reikia pripažinti, kažkaip tai liktai dirbom, metėm, bet, nu, vat, kažkaip to pritrūko šiandien vis dėlto, kad tikrai stu. Apie Patriką Millerį
plačiau, ar nepastebit, kad kartais būna taip, jog atrodo subyra šiek tiek psichologiškai žaidėjas. Panašiai su Dzūkija irgi buvo pabaigoj, tokia prastesnė atkarpa ir tuomet atrodo pradeda karščiuotis. Jo, aš šiandien pirmą kartą pamačiau, kad jis taip pasikaršiavo ir tokioj nu, elementarioj situacijoj, kuris to nedarydavo, sakykime. Mhm. Tai taip šiek tiek nustebino, bet na, nu ką, kalbėsim, aiškinsim, kad tu negali tokio dalyko daryti kaip žaidėjas. Ne, psichologiškai jis tikrai nesubyra, čia ne ta žmogus, kuris ten birėtų psichologiškai, bet, nu, neįtikėtinu šiam dalykų padarėm, tiek prametėm, tiek gynyboje, kaip sakiau, per daug ramiai, per daug žaidėm, tikėdami, kad mes kažkaip tai laimėsim, o to neužtenka. Ne. Neužteko šiandien šito, jie labai lipo, labai stengiasi kovės, aš nesakau, kad mes nesistengiam, paskui jau, bet po to nu, lydi tuos, kas nepažiūri pro pirštus, sakykim, gal taip kažkur neatsipalaiduoja. Šiandien buvom atsipalaidavę kai kurios situacijos ir žinom jiem iniciatyvą. Ar apie Prienų komandą kalbant, ar nestebina tas jaunimas, kad taip gali sužaisti pabaigas ir taip sugrįžti rungtynės, kaip be būtų jauni žaidėjai, tam pačiam Perasvečiui 19 metų? Jo, tokius metimus įsimėtė du tos žudančius tritaškus į tą pusę, paskutinę sekundę per rankas. Nu, tai reikia džiaugtis, kad jaunimas auga, kad krepšinį žaidžia, aišku, gal smagiau, kad koks ten. Koks geriau žaistų dar ir lietuvaitis koks, bet sakykim, nu ką, stebina. Aišku, dabar gali sakyti, kad stebina, pralaimėjom. Jo, Klečiaus, prastos rungtynės, ar tai jūsų galbūt gynybos nuopelnai? Kieno? Klečiaus. Klečius, jo. Na, mes aišku dengiamėms, bet nu sargiūną paleidom per daug. Visiškai, sakykime, žinojom, kad jisai tą daro, muša agresyvus, viens ant vieno, žaidžia tuos dalykus, bet, nu, paleidom. Be Matulio šiandien ir vėl, kokios priežastys? Serga Gintas, aišku, truko Ginto šiandien, kaip tik sustabdyti tokiam sergiūnui ir ten labai jo reikėjo toj rotacijai, bet, nu, ką padarys, nebuvo šiandien. Kiek šiaip jautėsi, galbūt tas, kad nežaidėt beveik mėnesį laiko? Jautėsi, aišku, jautėsi. Reikia pripažinti, kad tai jautėsi. Tai nedavė mum to pradžioje labai sunkiai, jėjom į ritmą. Paskui liktai pagavom, paskui atsipalaidavom, jeigu taip kalbant apie eigą. Paskui atsipalaidavom, plus 12, plus 14, kažkaip čia ramiai gal nueisim. Jiem pavyko įmesti tokių sudėtingesnių metimų, grįžo, vėl užsikūrė ta mašinėlė žaidimas, krepšinis, kažkur mes ten perskubėjom, kažką pametėm kamulį. Ir... Va taip, va, išėjom į pratesimą, į visišką kvailystę. Ir pabaigai, Peinas išvažiavo, ar turit galbūt kažkokių variantų jo vietą, dabar taip tokiom nemalonom aplinkybėm padaugėjo tų turbūt pavardžių rinkoje? Nepasakyčiau, kad labai jau ten padaugėjo iš tikrųjų tom nemalonom aplinkybėm, nes gera žaidėja visada, gera, nu, sakykime, turtingė komanda paėma, o nu, mums reikia laukti kažkokio tai tos situacijos galbūt geresnės. Kol kas žiūrinėjom, iš tikrųjų darbuojame šitą linkmę.